Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą. Ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus, ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms Liepos 1 savaitę. Mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų Liepos mėnesį, bei viena žinutė svarstyklėms apie jų Liepos mėnesį. Svarstyklės, jūsų Liepos mėnuo bus gražus. 2 ir 3 savaitę reikalai gali vystytis, klostytis labai greitai, arba jums daug judėti reikės, arba kažkokios tai netikėtos kelionės. 1 savaitę panašu, kad turėsite su kuo pabendrauti, ir paskutinėje savaitę gali būti daugiau bendravimo. Pasižiūrėkime, kas jūsų laukia. Tai 1 savaitę jums iškrito didysis arkanas Magas. Ir Magas rodo naujas pradžias, ypatingai susijusias su komunikacija. Jūs galite padaryti viską, apie ką tik tai svajojate. Magas valdo visus 4 įrankius – taurę, kardą, lazdą ir monetą. Tai reiškia, kad jums užteks ir jėgų, ir kompetencijų, ir šarmo. Tai jeigu tik tais turite kažkokių tais idėjų, tai 1 savaitę galite jas įgyvendinti. Taipogi jums iškrenta monetų dvejetas, kuris rodo, kad turite ne vieną veiklą ir jūsų laiko valdymas turi būti labai aiškus, efektyvus, kad jūs spėtumėte viską padaryti. Ir taipogi jums dar iškrenta taurių trejetas, kas gali rodyti, kad turėsite kvietimą su kažkuo tais išeiti, išgerti kavos, paplepėti, būtent 3 žmonių kompanija arba didesnė. Galbūt jūs turėsite progą švęsti, nes šitos merginos švenčia kažką tais, taip. Tai gali būti būtent kažkokių tų naujų idėjų, projektų šventimas, arba tiesiog atšvęsti, kad jums sėkmingai pasisekė paskirstyti savo laiką, energiją 1 savaitę svarbiom užduotim.
Taipogi monetų dvejetas skatina jūs atidžiai valdyti savo finansus, savo biudžetą, pasižiūrėti, kad išlaidos neviršytų pajamų, taip. Pirmąją savaitę jums gali net ateiti idėja, kad atėjo metas skirti daugiau dėmesio savo finansų valdymui ir būtent magas, ta komunikacijos korta gali jūs privesti prie to, kad jūs nuspręsite pradėti užsirašinėti pastoves mėnesio išlaidas, nepastoves, kokias galima sumažinti išlaidas, kokias neįmanoma sumažinti, taip, galbūt įmanoma kažkaip tais iš kažkur tais papildomų pajamų gauti. Taipogi, monetų dvejetas jums gali rodyti, kad galbūt jūs studijuojate ir dirbate, arba darbas pilnu etatu, pusės etato darbas šalia, arba samdomas darbas ir individuali veikla. Kad greičiausiai ne viena veikla ir kiekvienai veiklai reikia skirti daug dėmesio, taip. Magas taipogi yra žmogus, kuris kalba priešais kitus, prieš auditoriją, galbūt jūs turėsite kažkokį tai svarbų viešąjį kalbėjimą pirmąją savaitę ar prieš savo kolegas ar universitete, taip, ir jums reikia derinti nesuderinamus dalykus ir galiausiai jums viskas pasiseka ir einate su kažkuo tais švęsti produktyvios savaitės, taip. Taipogi tai gali būti ir grupinis darbas, kad jums būtent tose veiklose reikės kitų žmonių pagalbos. Tai pirmąją savaitę labai svarbu komunikuoti aiškiai valdyti savo laiką. Ir taipogi dalintis patirtimi su kitais ir prašyti kitų žmonių pagalbos. Jums gali labai praversti kitų žmonių pagalba ir būtent tas grupinis darbas gali būti žymiai efektyvesnis, negu jūs visą tai darytumėte vieni. Tuomet antrąją savaitę pas jūs panašios energetikos. Visų pirma, tai jums iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas rodo tokią netikėtą kibirkštį motyvaciją, kad jūs pabundate vieną dieną ir atrodo, kad jūs turite daugiau jėgų, norisi daugiau judėti, galbūt netgi norisi daugiau pasportuoti, norisi rizikuoti, kažką tais naujo daryti, tyrinėti ir apskritai veikti tai, kas širdžiai miela, ten, kur jūs turite aistros savo akyse tai veiklai, taip, tai užsimti tomis veiklomis. Ir šalia jums iškrenta monetų tūzas, viskas, kas susiję su finansiniais reikalais, bet Liepa nebus gera naujoms pradžioms, bet gali į pirmą planą ateiti kažkokie tais finansiniai reikalai, apskaitos reikalai, galbūt net atsikeliat vieną dieną, nuotaika gera, jūs esat užsidegę ir jūs sužinot kažkur tais vyksta kažkokios akcijos, nuolaidos ir tuomet jums iškrenta kardų riteris ir jisai parodo, kad jūs turit labai greitai, negalvodami, bėgti tą kryptimi ir padaryti tai, ką jums reikia padaryti. Šiuo atveju įsigyti kažkokią tai prekę, pavyzdžiui, su nuolaida, taip. Merkurijus yra retrogradinis, yra geras laikas pirkti prekes su nuolaida, kurios turi didžiulę nuolaidą. Tai pavyzdžiui, antrąją savaitę pas jūs gali būti tokia situacija, taip, kad gera nuotaika ir čia atsiranda galimybė, netgi gali būti ne tik nuolaidos, tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūsų paprašo padirbėti papildomai ir jūs per daug negalvoja, turite pasakyti, jūs priimat šitą pasiūlymą ar ne, taip. Taipogi netikėtai greitai gali ateiti kažkokios tai išmokos, kurių nesitikėjote. Kardų riteris rodo, kad gali tekti reaguoti labai labai greitai arba žinia susijusi su pinigais ateis labai netikėtai, bet ta žinia gali jūs motyvuoti, kadangi jums iškrito būtent lazdų valetas, kuris rodo, kad atsiranda ta žiežirba akyse, taip, ta ugnelė. Ir kažkas bus susijęs su pinigais, išmokom, finansais, gali būti susijęs su studijom arba sveikata taipogi, nes sveikata mūsų viena iš didžiausių vertybių. Ir šalia tas kardų riteris, vaikinas labai greitai bėga, tai arba labai greit atkeliauja žinia ir jums nėra laiko pamastyti, turite iškart reaguoti, arba jums reikės daug komunikuoti, nes šitas riteris atsakingas už komunikaciją, tai gali būti, kad reikės bendrauti daug
tiek pirmąją savaitę, tiek antrąją. Čia dėl mago, čia dėl kardų riterio. Gali būti daug laiškų reikia išsiųsti, reikia daug bendrauti, kalbėti, atrašinėti. Gali būti kažkokios tai neplanuotos kelionės, kad atsikeliat vieną dieną, nuotaika gera ir liktais laisva diena ir reikia greitai suplanuoti kažkur tais išvykti, taip ir jūs dalį savo pinigų išleidžiat būtent tai kelioniai. Trečiąją savaitę pas jūs vėlgi kažkas gali labai greitai vykti arba kelionės, kadangi jums iškrenta lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas yra labai greita korta, kai visos 8 lazdos tiesiog skrieja į jūsų pusę. Tai gali būti netikėta didelė paklausa jūsų prekių paslaugų, tai gali būti netikėtas ir didelis kiekis kolegų, kuriems reikalinga jūsų pagalba, tai gali būti kelionė į kažkokią tai kitą lokaciją. Tai gali būti didžiulis aktyvumas, kad reikia padaryti tą užduotį, nuvažiuoti ten. Didžiulis aktyvumas, taip. Tai tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę turėjom komunikaciją, tiek antrąją, tiek trečiąją turime greitą tempą judėjimą. Jeigu pirmąją savaitę jūs turėjot greičiausiai savo įprastinės veiklas, kur turėjo būti aiškus laiko valdymas, bet ten greičiausiai nebuvo nieko tokio netikėto, ko jūs neplanavote, taip, o jau antrąją ir trečiąją savaitę gali būti daugiau tokių neplanuotų įvykių arba kur reikia labai greitai reaguoti. Na ir taipogi šalia jums iškrenta imperatorius. Imperatorius yra vyrukas, kuris turi aukštą statusą visuomenėje, bet taipogi jisai turi ir didelį kiekį atsakomybių. Tai galite pajusti, kad trečiąją savaitę jūsų atsakomybių kiekis gali padidėti, taip. Pavyzdžiui, galbūt turite augintinį ir jums reikia pradėti daugiau juo rūpintis, nes kitas šeimos narys tuo metu kažkur tai užsiėmęs negali. Galbūt jūsų vadovas pasiema atostogas ir jį pavaduoti turite jūs ir jums yra tam tikros naujos užduotis, atsakomybės uždedamos ant jūsų pečių ir jūs pajaučiat, kad jūs turite būti atsakingi ne tik už save, bet ir už kitus darbuotojus, taip kokį rezultatą jie pateiks. Tokia atsakomybės korta, taip, taipogi imperatorius yra tas žmogus, kuris nebijo valdžios, kuris nebijo pasakyti griežtesnio žodžio, nebijo įsakinėti, net jeigu esate vadovai ilgą laiką, galbūt jums reikės šiek tiek griežčiau parodyti savo valdžią, kad darbuotojai priimtų jūsų žodžius rimčiau. Jeigu esate moteris, tai galite šalia savęs turėti tokį vyruką, kuris būtent atsakingas už jūs, nebijos prisimti atsakomybę už jūs. Tai gali būti jūsų antroji pusė, jūsų tėtis, jūsų senelis, jūsų vyresnysis brolis, kažkoksai kitas vyresnis vyras, kuris gali prisimti už jūs atsakomybę netgi trečiąją savaitę. Jeigu jūsų darbe nėra jokių tokių svarbių postų ir neprisiemate papildomos atsakomybės, tai šalia savęs galite turėti tokį vyruką. Na ir viduryje jums iškrenta didysis arkanas Mėnulis. Ir Mėnulis yra tokių iliuzijų, nežinomybės, baimių korta. Mėnulis yra naktinė korta. Naktį mums nėra aiški situacija, mes nematome visko aiškiai. Retrogradinis Merkurijus dar pastiprina šitą poveikį, taip mes esame pilni iliuzijų. Tai pavyzdžiui, jeigu šalia savęs turėsite tokį imperatorių, kuris gali jums siūlyti savo širdį, taip, tai jums kol kas jisai bus nelabai aiškus, jūs jo nepasitikėsite, jums gali į paviršių iškilti jūsų senos baimės, taip, nuo praeitų santykių, bet ta situacija su imperatorium gali labai greitai pereiti į kitą lygį, būtent dėl to lazdų aštuoneto situacija vyksta greitai, jūs neturite per daugiausiai laiko kažką tais išanalizuoti, taip.
Mėnulis taipogi yra ir moteriškumo korta, ir motinystės korta, ir emocijų korta, intuicijos. Galbūt jūsų intuicija sakys jums kažką svarbaus apie šitą imperatorių. Imperatorius gali būti ir jūsų darbdavys, taip. Ir jums galbūt neaiški bus jo paskirta užduotis, ar ką jisai norėjo tam tikrai žodžiais pasakyti, bet toks jausmas, kad situacija gali labai greitai tapti aiški būtent dėl to lazdų aštuoneto, taip, jeigu net ir jisai pasakys kažką neaiškaus, labai greitai matysite tam tikrus veiksmus, kurie jums gali atskleisti, ką jisai iš tiesų norėjo pasakyti. Gali būti, kad jums duos kažkokią tais užduotį ir jūs būsite atsakingas už ją, bet jums nebus aišku, ko tiksliai būtent iš jūsų nori ir tuomet labai netikėtai jūs užspaudžia ir sako, kad terminas toj baigsis, greitai atsiųsk prezentaciją, greitai atsiųsk ataskaitą, bet jums svarbiausia išlikti ramiems, taip, ir kuo aiškiau ir kuo greičiau išsiaiškinti, ko reikia, nes po to gali būti tokia situacija, kad reikia lėkti, bėgti ir nebus užtektinai laiko, kad pabaigtumėt ruošti tą kažkokią tai atsakingą užduotį, kurią jūs gavote, taip, rezultatą tą galutinį. Jūs netgi gali pasiekti labai greitai žinia iš to imperatoriaus, pavyzdžiui, iš jūsų darbdavio, taip, netikėta greita žinia iš imperatoriaus, kuri privers jūs susimastyti, suabejoti, galbūt jūs išgąsdins, taip, iškils jūsų kažkokios tai baimės į paviršių arba kaip tik turėsite labai stiprią nuojautą dėl tos situacijos. Bet pas jūs visas mėnuo toksai apie tikslumą, konkretumą, aiškumą, greitą reagavimą, taip, pirmąją savaitę laiko planavimas, aiški komunikacija, bendradarbiavimas, antrąją savaitę užsidegimas, ėjimas į priekį, greitas reagavimas, didelis kiekis bendravimo, susirašinėjimo, skambučių, komunikacijos, galimybės, kažkokios pasiūlymai, trečiąją savaitę netikėtos naujienos, žinios, galimybės, didelis kiekis judėjimo dėl naujų atsakomybių, taip. Tokios įdomios kortos ir visą laiką jūs turite būti pasitempę, pasiruošę, taip, tiek emociškai, tiek fiziškai, kad gali tekti kiekvieną minutę netikėtai pakeisti savo planus dėl atėjusios naujos užduoties, taip. Na ir paskutinėje savaitė jums iškrenta sėkmės fortūnos ratas, kuris rodo, kad situacija netikėtai gali pasisukti 180 laipsnių ir visa tai bus tik į gerą, bet čia ne tokia korta, kur jūs dirbat ir kažką tais gaunat. Sėkmės fortūnos ratas rodo, kad atsidūrėte tinkamoje vietoje, tinkamų laikų ir būtent tokiu būdu jūs gavote tą sėkmę, taip. Bet kaip žmonės laimi loterijoje, tai jūs jausitės, kad tokia pati sėkmė visai netikėta, kurios jūs nesitikėjote, taip, ir šalia jums iškrenta lazdų tūzas ir mes matome vėlgi ugningą lazdą, tai yra ugnies stichija, vėlgi įsižiebia kažkokia tais motyvacija, aistra, noras daryti tai, kas jums patinka, ką jūs mėgstat, norisi daugiau judėti fiziškai, sportuoti. Taipogi šios dvi kortos gali rodyti vėlgi didesnį judėjimą, didesnį laiko praleidimą transporto priemonėje, kadangi ratas gali reprezentuoti transporto priemonės, o būtent lazdų tūzas gali reprezentuoti didžiulį aktyvumą, taip, kuris gali pas jūs būti ir paskutinėje savaitę. Arba tiesiog motyvacija, jūs tiesiog pajusite tą sėkmę, tą džiaugsmą ir tai jūs dar stipriau užmotyvuos ir šalia jums dar iškrenta monetų 10, kuri reprezentuoja aukštus finansus, puikią šeimyninę situaciją, kam aktualūs asmeniniai santykiai gali būti puikūs asmeniniai santykiai harmonijoje. Šita korta dažniausiai rodo būtent šeimos finansus, šeimos turtą, šeimos investicijas, palikimą. Viskas, kas susijęs su šeima. Galbūt sėkmė ateis pas jūsų artimąjį
ir tai ir jūs užmotyvuos, ir galbūt jūs norėsite prie tos sėkmės prisidėti, galbūt jūs norėsite savo artimajam padėti, taip, tvarkytis su ta sėkme. Galbūt kelionė pas savo artimąjį, taip, susitikti su savo tėvais, susitikti su savo vaikais, susitikti su savo antrąja puse. Vat visos 3 kortos kartu jums gali tikrai duoti kažkokią tai kelionę arba pas šeimos narį, arba su visais šeimos nariais, taip, arba kažkokie tai dideli pinigai, išmokos, pašalpos, pelnas, išaugusi šeimos turto vertė gali būti paskutinėje savaitę. Taipogi čia yra tokios finansinės veiklos, kurios greičiausiai su jumis bus ilgą laiko tarpą, galbūt net ir pereis jūsų vaikam, anūkam. Ir jūs galite pamatyti kažkokias tai naujas perspektyvas paskutinėje savaitę, taip, tas sėkmės fortūnos ratas jums gali parodyti naujas galimybes ir jūs užsidegsite motyvaciją, nes jūs suprasite, kad tai yra ilgalaikis projektas, kuris gali atnešti labai daug vertės ne tik jums, bet ir visai šeimai, o galbūt net kelioms kartoms į ateitį. Na ir jūsų mėnulio žinutė: planuodama nepamiršk palikti vietos stebuklams. Na tai būtent tas fortūnos ratas, taip, tas greitas reagavimas antrąją savaitę, trečiąją savaitę. Pas jūs čia daug kažkokių tais netikėtų gražių įvykių gali nutikti, tik labai svarbu išlikti ramiems ir visada pasiruošusiems. Kai yra retrogradinis Merkurijus, labai dažnai neina viskas kaip sviestų patepta, neina pagal tą mūsų pirmąjį planą, taip, dažniausiai tie planai turi koreguotis, tai nepasimeskite, nes ir jums gali būti tokios situacijos, kad reikės greitai reaguoti, keisti prioritetus, keisti veiksmų planą. Ir panašu, kad mėnesis bus labai nuotaikingas ir kupinas įvairios komunikacijos ir greito reagavimo į tam tikras situacijas. Na ir jūsų žinutė Liepos mėnesiui. Jums iškrito didysis arkanas įsimylėliai, tai yra poros korta, 2 žmonių ryšys, nebūtinai tai yra asmeniniai santykiai, tai gali būti ir darbiniai santykiai, verslo partneriai. Taipogi tai yra pardavėjų korta, pirkimo pardavimo sandorių korta, tai galbūt turėsite kažkokių tai svarbių pardavimų. Apie pirkimus tai geriau atidėti pirkinius iki rugpjūčio pabaigos, nebent tai būtų antrosios savaitės kažkokie tais pirkiniai su nuolaida, taip, bet jeigu tai brangus pirkiniai, tai reikėtų atidėti 1,5 mėnesio bent jau. Tai reikėtų atidėti bent jau iki rugpjūčio vidurio, bet panašu, kad bendrausite, jums reikės daug bendrauti Liepos mėnesį ir kokybiškai, aiškiai komunikuoti, taip, ir tie santykiai ryšiai jums gali duoti labai daug naudos Liepos mėnesį. Čia pas jūs gali finansai pagerėti per šeimą, per šeimininius santykius. Čia su kitų žmonių pagalba taipogi greičiau galite pasiekti rezultato, taip. Tai Liepos mėnesį nepamirškite palikti vietos tiems stebuklams, kurie pas jūs atkeliaus su sėkmės fortūnos ratu, ir taipogi nepamiršti santykių, kontaktų, ryšių, kurie irgi gali praskaidrinti jūsų Liepos mėnesį. Tai svarstyklės didžiausios sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tiems, kurie prognozę žiūri YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir šias bei kitas 26 metų prognozes pamatyti anksčiau laiko. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.